kaip Rūbiniai dabar kalbėjom, sakom, nu, ko trūko, tai kokių trijų žaidėjų dar trūko. Ne, pavargom iš tikrųjų, kaip ir kiekvienos rungtynėse dar Dovilė plus susirgo mūsų žaidėja, kuri tikrai rotacijoje žaidžia apie 20 minučių, tai ir jos pritrūko, ir jėgų pritrūko, kai jėgų pritrunka ir sprendimai tokie kvailesni gaunasi ir metimai nusimuša. Bet šiaip norėčiau pasakyti, kad už kovingumą 10 balų, jeigu mes prieš Sūduvą sugebam polime 20 kamuolių atkovoti, tai parodo, kiek jos turi energijos ir kiek jos savęs atiduoda aikštelėj. Komandos lyderiams turbūt priekaištų neturite, kadangi na, atidavė turbūt visą savo širdį iš šiam rungtynėm. Jo, jis tikrai kovojo iki paskutinės sekundės, aišku, ten vėl, kaip sakau, iš nuovargio gale, galėjom turėti minus 6, turim dabar minus 10, ką padarysi. Kažkokių tam tikrų gudrybių įmanoma paruošti prieš komandas, su kuria sezone žaidina, tenka žaisti ne vieną ir ne du sėkius. Aišku, galim kažką pakeisti gynyboje, kažką pakeisti polime, bet skau. Reikia mums jėgų, pritrūksta jėgų. Tai. Tiek. Spėsite atsigauti būtent iki lemiamo mašo, būtent vasario 3-ąją ir ko reikės, norint pasiekti pergalės reikiamų skirtumą? Nu, aišku, Marijampolėj bus dvigubai sunkiau žaisti negu čia, bet aš kaip sakau, aš tikiu savo komandą, žinau, kad jos dar geriau gali gintis, dar geriau pataikyti, tai važiuosim kovoti.